Sveiki, labai malonu čia matyti gausiai susirinkusius. Leidinys yra tikrai neeilinis, išskirtinis, ne tik tai savo esybę lapo, kur ten, sakykime, ne viena dešimtis yra, tai 160 puslapių, bet sugulė puikių straipsnių, kur nagrinėjamos genealogijos, heraldikos ir vekselologijos mokslų įvairūs atradimai, supažindama visuomenė su puikiais mokslininkų darbais. Išskirčiau galbūt didžiąją dalį leidinio sudaro 2 tarptautinių mokslinių konferencijų, tai yra genealogijos, heraldikos ir vekselologijos koliokviumo medžiaga ir kitos labai svarbios konferencijos tarptautinės, tai Alberto Vijūko Kailavičiaus skaitytų pranešimų tematikomis autoriai yra paruošę straipsnius ir tai yra iš tikrųjų lobis tas, kas negalėjo klausyti tų pranešimų tose konferencijose, yra galimybė tai perskaityti. Ir galbūt tik tokių norėjau pastebėjimų pasidalinti su jumis, kai sakėte, ko čia tas išskirtinis leidinys. Jis taip yra apšviečia mūsų instituto veiklą, tą, ką mes darome, ką mes veikiame, apšviečia mūsų registrą, tai yra kilmių, herbų ir vėliavų registrą, nuveiktus darbus ir toks vienas iš įdomesnių, galbūt mano paties atradimų ir pastebėjimų, gerbiu labai visus mokslininkus, kurie daro tyrimus ir pasišventę dirba 10, 20, kartais ir daugiau tų metų, bet yra tarp mūsų ir labai puikių tyrėjų, kurie galbūt neturi mokslinio išsilavinimo daktaro laipsnio ir nėra profesoriai, bet puikiai atlieka tyrimus ir noriu pasidžiaugti, kad pavyko pernai pastebėti vieną aktyvę tyrinėtoją, kuri, kiek supratau, kad gali užčiuopti puikių atradimų, kurie yra galbūt galimi susijęs su mūsų prezidento Valdo Adamkaus genealogija ir jo, reiškiasi, šeimos visa istorija. Ir man pavyko tą tyrėją Janiną įkalbinti, imtis to tyrimo, jinai įveikė tą tyrimą ir labai smagu, kad mūsų prezidentas vis dėlto, kaip sakoma, rimtas politikas, 2 kadencijos, bet ir rimti jo protėviai, turi kilmingą herbą ir tik tai gaila, kad jisai, būdamas tose pareigose, nesinaudoja tų savo regalijų, bet, kaip sakoma, bet svarbu, kad mes tai atradom. Tai tiek. Dar labai maga paklausti, vis tiek esat leidinio sudarytojas, esat labai gerai susipažinęs su viskuo, kas jame yra publikuota. Kas, jeigu paklausčiau taip, yra jūsų asmeniniai favoritai tarp tų straipsnių, ar 1, ar 2, ar 3, ką jūs pats labiausiai rekomenduotumėt skaitytojams, jeigu kas nors pasakytų, negaliu perskaityti visko, bet mielai perskaityčiau 2 arba 3 tekstus. Matot, žmonės turi labai įvairų skonį, tai tiesiog kažkaip tai primiktinai sakyti, kad skaityti tą ar neskaityti ano, yra galbūt per daug gal toks sudėtingas uždavinys, bet aš pastebėti norėčiau tą, ką daro kolegos, mūsų bendražygiai. Jie tiesiog atranda tokių dalykų, atrodo mes einam pro šalį ir nematom tam tikrų dalykų, bet džiaugiuosi, kad kai kurie pamato, tai, sakykime, tai heraldikos kažkokie elementai yra nukritę ir juos reikia pataisyti. Tai pastebi metrikų knygose tam tikrus papildymus, kuriuos mes mokslininkai nežinojo arba tyrėjai nežinojo. Tai, sakykime, tai yra susijęs ir su Oginskiu, ir su Čiurlioniu tam tikri atradimai. Aišku, yra tų atradimų begalės labai daug ir manau, kad dar yra jų daug nesupublikuota ir manau, kad dar ateityje mes tai padarysime, bet pirmieji žingsniai žengti ir labai džiaugiuosi už kolegas, kad jie tai pastebėjo, užrašė, o mes įspausdinom. Taip, aš irgi susipažinau su žurnalo turiniu ir tikrai galiu pasakyti, kad
toje plačioje temų įvairovėje tikrai yra daug ką paskaityti. Man tikrai, jūs turbūt minėjot, tie nukritę heraldiniai simboliai, aš taip suprantu, jūs turbūt turėjote omeny katedroje tos turbūt carinės valdžios ar nenuimtas karūnas nuo Kazimiero Jogailaičiui skirtos lentos ir jos apipavidalinimo. Šalia manęs yra, kaip jau minėjau, Gintautas Striška, archeologas ir jūsų straipsnis šiame leidinyje yra apie Lietuvos ir Lenkijos valdovų insignijas Vilniaus katedroje. Galbūt galėtumėte trumpai paaiškinti nežinantiems, kas yra insignijos, apie kurias rašote ir kur jos atsidūrė šiandien, nežinau. Sveiki, labą vakarą. Dėkoju už kvietimą. Mėly ponai, mielos ponios. Didžiausios padėkos turbūt yra sudarytojams, nes pats esu irgi kartais būnu tokiam kailyje, kai žinau, kad surinkti tokio turinio žurnalą pažadais yra lengva, sulaukti į terminą turbūt yra sudėtinga, o po to maloniai priminti po 15 minučių, kai jau terminas pasibaigė, tai iš tikrųjų yra pakankamai sunku, nes ne visi autoriai sugeba pasiskirstyti savo laiką, bet iš esmės manau, kad tai atliktas didelis darbas ir noriu pasveikinti su leidiniais. Ir iš ties, turbūt svarbu tai, kad į jūsų leidinius telpa įvairiausi kūriniai, įvairiausi straipsniai ir įvairiausia medžiaga, kuri yra aktuali šiandien. Į klausimą, kas yra insignijos, tai iš esmės turbūt labai trumpai, ne enciklopediškai, ne istoriškai, tai yra tie valdžios ir statuso ženklai, kuriuos, iš esmės turi valdovai, didikai, viskupai ir dažniausiai juos laiko, dėvi, nešioja, būdami kažkokiose pareigose, karaliais, būdami didžiais kunigaikščiais, tai turbūt be abejo karūna, skeptras, valdžios obuolys, gali būti mantija, gali būti vyskupo žiedas, gali būti kažkokie didikams riteriams šalmas, galbūt kažkokie kiti elementai. Ir iš ties tas turbūt insignijas galima būtų skirti irgi į kelis tokias segmentus, kad yra tų gyvų valdovų, kurie iš esmės gyvai jas dėvi, jos dažniausiai būna prabangios, puošnios iš taurių metalų, iš dramblio kaulo arba kažkokių kitokių labai ypatingų elementų, su papuošalais, su brangakmeniais. O į pomirtinius atvejus, apie kuriuos mes šiandien ir daugiau turbūt šnekėsime, tai iš esmės tos yra įkapinės insignijos, kurios labai dažnai būna ne tos, kas buvo gyvenime nešiotos, o į kapą dažniausiai įdeda simbolinės. Ir iš tiesų turbūt iš istorinių šaltinių, aš vis tiek archeologas, tai nelabai noriu lysti į istorikų daržą, bet iš istorinių šaltinių žinoma, kad kartais netgi ant to atsisveikinimo metu, iškilmių metu būdavo dėvimos mirusiojo uždedamos tikros insignijos, kurios, jau guldant į kapą, į kriptą, būdavo pakeičiamos kokiamis nors paprastesnėmis arba visai prastomis insignijomis. Ir kodėl aš taip kartais vartoju tą žodį prastomis arba paprastomis, nes, pavyzdžiui, Kazimieras Jogailaitis, kuris yra palaidotas Vavelyje, atrodo jau vis tiek didelis valdovas, daug visokių vaikų į sostus išėjo, yra palaidotas, tiksliau buvo palaidotas su odinėmis insignijomis. Pas jį karste buvo rasta odinė karūna, medžių aptrauktas, medinis oda aptrauktas valdžios obuolys ir medinis skeptras. Tai tiesiog skirtumas toks matyt, kad ir yra, kad gyvųjų nuo mirusiųjų skiriasi ir dažniausiai mes tas mirusių insignijas randam. Kokios buvo tos insignijos, apie kurias yra jūsų tekstas? Tai yra tos, kurios buvo rastos tarpukariu Vilniaus katedroje. Gal galėtumėt keliais sakiniais trumpai, kad visi bent suprastų, apie ką kalbame, priminti mums tą istoriją? Iš ties šiandien kalbėsime apie 1931 metų rugsėjo 21 dieną atrastą karalių kriptą, visi žinote, kad po 31 metų balandžio mėnesio didžiojo Vilniaus potvynio, kuomet labai staigiai nutirpo apylinkėse sniegas, patvino neris, užpylė katedrą, užpylė katedros aikštę, ir katedros pamatai sutrūkę buvo, tiesiog avarinė būklė ir
tuo metu tarpukario tyrinėtojai, Lenkijos tyrinėtojai jau 30 metais šiek tiek tyrinėjo katedrą, tikėdamėsi atrasti Vytauto didžiojo palaikus, pastatyti jam paminklą arba atminties ženklą, ten visokios peripetijos, į kurias turbūt šiandien galim ir nelabai gilintis, bet tiesiog norėčiau pabrėžti, kad netgi Vilniuje, linkiškajame Vilniuje buvo planuojamos įvairiausios iškilmės tiek katedroje, tiek viešuomenėje. Lenkai šiek tiek susigribę pavėlavę įkūrė Vytauto didžiojo atminties minėjimo komitetą, buvo Lietuvių komitetas, buvo Baltarusių komitetas, kurie susirinkę Vytauto didžiojo mirties metinių dieną, ten virš 1000 žmonių kino teatre minėjo įvairiausiomis beje kalbomis, ir totoriškai, ir žydiškai, ir lietuviškai, ir lenkiškai, ir baltarusiškai, ir ukrainietiškai. Iš to Vytauto didžiojo metinio turbūt didžiausias man atradimas buvo tai, kad vakare susirinkę George viešbutyje visų šitų bendrijų atstovai dar truputį pašventė ir galiausiai sugiedojo lietuvišką tautinę giesmę, baltarusišką himną ir ukrainietišką himną, negėdodami beje Lenkijos himno. Tiesiog čia toks ekskursas į Vytauto didžiojo minėjimo dieną. O 31 metais katedros kriptoje, tyrinėjant jau gelbėjant katedrą nuo potvynio pasekmių, buvo atrastos 3 karališkos šeimos atstovų palaikai. Tai Aleksandras, Lietuvos ir Lenkijos karalius, Lietuvos didysis kunigaikštis, ir 2 Žygimanto Augusto žmonos, Elžbieta Habsburgaitė ir Barbora Radvilaitė. Iš ties, turbūt pati įdomiausia šioje vieta buvo tai, kad katedros tyrimai tikrai buvo jau ne tik pradėti, bet tęsiami. Vienas iš tokių didžiausių atradimų, kuris nuvylė visus istorijos ieškotojus, buvo tai, kad po Kazimiero koplyčia, po kurią istoriniai šaltiniai rodo, kad turėjo būti visi karaliai ir palaidoti, nebuvo jokio rūsio, tiesiog buvo užpilta žemėmis, įrengtos grindys, ir tas visą XIX amžių tvyrojas naratyvas, kad valdovai turi būti po Kazimiero koplyčia, sugriuvo ir iš esmės jį rado tokioj netikėtoj vietoj. Kodėl ta vieta turbūt parinkta, galim irgi įvairiai svarstyti, bet nesigilinkim, turbūt aktualiausias yra radiniai. Ir iš ties labai kruopščiai Lenkų profesoriai, tyrinėtojai, istorikai, restauratoriai, žymus antropologai per 1,5 mėnesio ištyrė tą kriptą, pilnai ištyrė, kiekvieną kapą nuėmė atskirai, jau čia apie archeologiją daugiau šneku, nes jau čia mano tema. Ir iš esmės jie registravo, kad kaulai išbarstyti, ypač Aleksandro kaulai išbarstyti, karstas išsivėpęs tarsi nuo tos drėgmės, nes potvynis buvo tikrai apsėmęs, ir pusė kriptos, tos kriptos apsėmimo žymės dar ir dabar matosi, tai jeigu lankysitės katedros požemiuose, tai tos tokios juodos dėmės ant sienos rodo tos potvynių tas vietas. Taigi kiekvieno valdovo, valdovės kapo atskirai buvo nuimta, daugiausiai žinių Lenkų tyrinėtojai skelbė spaudoje, tokių kaip ir dienoraščių ar mums įprastų ataskaitų dažniausiai nėra. Ir nors vėl kaip archeologas turėčiau pasakyti, kad tų tyrimų, kurie buvo aplinkui Vilnių ir jau archeologiškai, ta klasikinės archeologijos metodika buvo tyrinėjama, buvo tikrai pakankamai daug. Ir kodėl šie tyrinėtojai neskyrė to archeologinio tokio dėmesio šitiems atradimams yra klausimas. Ir toks vienas iš paaiškinimų galėtų būti, kad šie kapai yra ne pirminėje palaidojimo vietoje, už tai jie tarsi taip, sakykime, kūrybiškai tuos kapus išpreparavo, išardė. Ir turbūt ilgai, kad nešnekėčiau, grįžtų prie pagrindinių dalių, kad prie kiekvieno valdovo buvo rasti karūnos, visos 3. Lentelės, Aleksandras lentelės karsto neturėjo, tai iš tikrųjų buvo galima identifikuoti, kas yra kur palaidotas. Aleksandrą jau ten menotyrininkai pagal karūną iš esmės nustatė, kad tai yra to laikotarpio karūna ir kasgi kitas, jeigu ne Aleksandras, galėtų būti palaidotas tenais. Prie Elžbietos rastas medalionas, žiedelis su 5 deimantais ir iš esmės be karūnos jokių daugiau tokių insigninių ženklų tarsi ir neišliko. Daugiausiai tų ženklų turėjo Barbora Radvilaitė, kuri turėjo 2 karsto lenteles, vieną išorėje, vieną viduje įdėta. Pagal istorinius šaltinius jinai buvo suviniota į mantiją, apdengta šilko audiniu.
tai tos mantijos visai neišliko, nes Barboros karstas iš vidaus buvo užpiltas kalkių ir pelenų mišiniu. Na ir daugiausiai insignijų be abejo karališka karūna, labai geros kokybės, labai aukštos prabos metalų ir aukštos prabos auksavimo, vien iš požiūrio matėsi. Preparuojant tą Barboros kalkių karstą, tokį kaip tarsi sarkofagą sukietėjusi nuo drėgmės, buvo atkaltas, turbūt taip galima sakyti, skeptras, buvo atkaltas valdžios obuolys su kryželiu, auksiniai, kokie ten vidaus medžiaga, tai dar tyrimai turbūt parodys. Na ir buvo surasti 3 žiedai. Vienas žiedas su 3 akmenimis, toksai tarsi didesnis, yra legenda, kuri pasakoja, kad tai buvo Žygimantas Augustas, būtent tą žiedą įdėjo ją į karstą. Na, o kiti 2 žiedai irgi, vienas su 3 brangakmenys, iš jo vienas centrinis pabėgęs, o kitas auksinis žiedelis tokia pinta lieka. Pinta tokia tarsi pinute iš pinto aukso vėlos padarytas. Na ir vėlgi iš šitų radinių turbūt galima būtų sakyti, kad žiedai, papuošalai nešioti ant kūno, tai yra įkapės, na tos tokios jau didiko įkapės, kurios rodo statusą, luomą, o jau valdžios ženklai jau vis dėlto galima būtų laikyti ir insignijos. Prie Aleksandro nepaminėjau kalavijo, kuris iš tikro buvo labai prastas ir greičiausiai simbolinis, tai nebuvo tas kalavijas, kuriuo jisai buvo pakeltas Lietuvos didžiuoju kunigaikščiu, nes jis jau Vilniuje mirė. Na ir šie daiktai po kapų atradimo buvo šiek tiek patvarkyti ir neužilgo eksponuojami Vilniaus katedroje iki 39 metų, iš esmės iki Antro pasaulinio karo pradžios, ir Antro pasaulinio karo pradžios pirmosiomis dienomis pradingo, kaip ir visas katedros lobynas, iš esmės katedros biblioteka, katedros kapitulos kriptos, kapitulos knygos, aktai ir visa kita medžiaga prapuolė. Na ir buvo tokie keli variantai, kur tai galėjo atsidurti. Vieni manė, kad į Balstogę su visa kapitula išvažiavo, kiti manė, kad galbūt kažkur tai paslėpta, kažkur tai prapuolė, galbūt išgrobsita. Na ir iš esmės turbūt jau kai katedra grąžinta buvo perduota Dailės muziejui 55 metais, 56 metais prasidėjo remontai, prasidėjo pirmieji radiniai, remontuojant rastos kapitulos knygos, kurios papuolė į Vrublevskių biblioteką, į Mažvydo biblioteką vėliau. Turbūt rastas labai unikalus Saldžiausiosios Marijos vardo koplyčios albumas knyga. Šiaip tai knyga pradėta 1671 metais vesti tos brolijos ir baigta 1938 metais, ten su pertraukomis. Tai jeigu kas nors domintė šita knyga, tai Vrublevskių bibliotekos puslapyje yra virtuali paroda, kaip tik jai skirta. Tai tų radinių daugėja, na ir tarsi šansas, kad kažkokie tai reliktai, lobynas katedros ir insignijos galėtų būti kažkur tai paslėpti katedroje, visą laiką didėjo. Na ir taip atsitiko, kad 85 metais, mes turbūt dar apie archeologinius tyrimus kažkiek tai daugiau kalbėsim, bet 85 metais jau renovuojant katedrą ir pritaikant paveikslų galeriją, dar tuometinę, pritaikant ventiliacijos sistemoms, kad paveikslai ten gerai gyventų, iš esmės buvo surastas tas didysis katedros lobis, surastas paslapčia. Direktorius Budrys pasikvietė nedidelę kompaniją ir iš esmės visus tuos elementus slapta sunešė į muziejų, nes pagal tuo metu galiojančius įstatymus viskas turėjo pakliūti į centrinę Maskvos žinybą ir ten jau būtų paskirstyta arba atgal grąžinta, bet iš esmės paslėpė. O šitos insignijos buvo prapuolusios, dingusios, iš esmės iš tų likusių insignijų sąrašų jau vėliau tyrinėtojai atliko tokį tyrimėlį, kas buvo šaltiniuose užžymėta. Na ir pakankamai aiškiai buvo žinoma, ko trūksta, iš esmės, kokių dalių nėra, ir 24 metų pabaigoje, iš esmės, jau po lobių ieškotojų pramuštos sienoje skylės, šios insignijos buvo katedros vadovybės iniciatyva išimtos ir dabar jau žinau, kad neužilgo bus kažkur eksponuojamos ir demonstruojamos. Ačiū už tokį labai platų, nuoseklų ir tikrai įdomų pasakojimą. Iš jūsų teksto, iš jūsų straipsnių jūs ten minite, kad ta anga, kuri buvo užbetonuota, ar ne, kurioje buvo rastos tos likusios insignijos 24 metais, kad tyrinėtojams bene nuo 73 metų buvo žinoma, kad ten kažkoks yra užmūrytas dalykas. Ar žinote, kodėl
tiek laiko niekas nebandė pasižiūrėti, kas ten galėtų būti? Taip, iš ties yra išlikę architektų brėžiniai, architektų medžiaga ir katedra tikrai netyrinėta paskutiniais metais kažkur tai šiam amžiui. Katedra pradėta tyrinėti 56 jau pirmi palaidojimai rasti, bet turbūt kelių kasinėjimų nereikšmingų neminėkim, bet turbūt minėkim daugiausiai Napolio Kitkausko darbus. Iš esmės jis tai buvo vienintelis, kuris kruopščiai tyrė katedros architektūrą, labai kruopščiai žymėjo katedros sienas, darė jos piešinius. Benjaminas Lasavickas taip pat prisidėjo prie to, bet šiuo atveju Napolys Kitkauskas 73 metais išpaišė tą sieną su vertybėmis. Na ir jeigu, pavyzdžiui, kiti brėžiniai palyginti dažnai būna parašyta ten plytų mūras, akmenų mūras, kažkokia tai ten užtrintas skiedinys, ten kažkokia tai neaiškų susidūrimai ir kažkokia tai vieta, tai būtent šios sienos toj vietoj, kur buvo ta niša, kuri užbetonuota betonu, buvo nupaišyta tokia pilka dėmė ir neparašyta nieko, kas dažniausiai turėtų sukelti įtarimą ir kelti klausimų, kodėl čia kažkaip tai yra. Iš ties tų tokių betonų užtrintų vietų po katedros remonto 31 metų, tų 30 yra labai daug, gal dėl to pirmas dalykas neatkreiptas. Na ir turbūt daugiausiai atsakymo galėtų sulaukti 85 metų tyrimai, kai jau pats Kitkauskas dalyvavo to lobyno, didžiojo katedros lobyno išėmime. Tai iš esmės aš jau po to Kitkausko klausiu, sakau, tai kaip jūs čia liktai matėte, liktai žinojote, tai kodėl neieškojote, sako, aš ieškojau senų pamatų, o Urbanavičius Vytauto. Tai iš esmės turbūt, kad politinė padėtis, ta patirtis su didžiuoju lobynu bent jau tais metais rodė, kad nebuvo noro, nebuvo galimybių arba nebuvo taip saugomasi, kad nesužinotų daugiau žmonių, nes vis tiek lobynas buvo pakankamai slapta išimtas. Ar žinot, kiek žmonių dalyvavo? Čia toks dažniausiai mano klausimas, kiek žmonių dalyvavo 85 metais išimant didįjį lobyną? Žiūrėkit, reikia sakyti, ką Budrys pakvietė, tas ir dalyvavo. O iš tikrųjų 4 žmonės, buvo tokia nedidelė komanda, niekas jų neatsimena pavardžių, tai turbūt ir kitų pavardžių niekas ateityje neatsimins. Svarbiausiai turbūt yra tie reliktai, kad jie išliko, kad jie yra ir šiandien jie pas mus matomi. Galbūt yra klausimų iš auditorijos Gintautui Striškai, Tomai. Aš jau laukiau, kad jūs busit tas, kas užduosit klausimą. Man tai visą laiką įdomu, gal girdėjot, kaip aiškino Budrys, kodėl, tas aiškinimas, kad 85 metais paslėpė lobyną nuo Maskvos, viskas aišku, bet kodėl tai buvo 5 metai iki nepriklausomybės atkūrimo. Bet po jos dar buvo, ten berods gal kokie 8 metai, kai irgi nebuvo skelbiama, tai nuo ko tada slėpė. Iš ties su Budriu neteko apie tai kalbėti, šviesios atminties jau. Daugiau teko kalbėti su kitais to lobyno tyrinėtojais. Na, iš esmės, jau tas lobynas tarsi buvo paviešintas, bet žinot, kai muziejui guli kažkur tai saugyklose paslėptas, dažniausiai nei tyrinėtojai prieina, nei kažkokie tai kiti interesantai apie tai žino. Na ir ta turbūt krikščionėjimo paroda, kur lobynas buvo eksponuotas, buvo pirmas faktas jau po tokių, nežinau, ar čia tiktų žodis slaptų tyrimų arba tokių truputį pasislėpus, ta prasme, pirmas dalykas, vis tiek, kaip ir istorikai, ir turbūt ir archeologai, jie neištyrinėję neturėtų rodyti medžiagos ir jos pristatinėti ir bent maksimaliai, kiek gali tą atskleisti, manau, kad buvo tikslas daugiau ištyrinėti, daugiau pažinti, juolab, kad dalies lobyno ir nebuvo, tai tiesiog vien ta registracija, tokia vieša registracija ir jau patikrinimas su kapitulos knygose esančiais sąrašais buvo viena iš tų priežasčių. Ačiū labai. Dabar padarysim tokį teminį šuolį nuo katedros lobyno, pereisim prie lietuvių liaudies meno. Šalia manęs sėdė Elvyra Usačiuvaitė, kaip minėjau, kultūros istorikė šio instituto, kuriame esame mokslininkė. Ir jūsų straipsnis šiame leidinyje yra skirtas lietuvių liaudies menui, kryždirbystei. Ir galbūt būtų geriausia, jeigu jūs pati šiek tiek pristatytumėte tą straipsnį, bet aš pabandysiu suformuluoti klausimą, kuris jums padėtų. Tai yra, ar aš teisingai suprantu, kad tai, ką jūs bandote padaryti, yra pasakyti, kad yra labai didelės ir
matomos ir pastebimos sąsajos tarp lietuviškos kryždirbystės ir senojo vakarų krikščioniškojo meno tradicijos, europietiškosios tradicijos. Ar tai būtų teisingas apibūdinimas, pagrindinis minties jūsų teksto? Pirmiausia, norėčiau, čia mane pristatė gerbiamas vedėjas ir dar pasakyti, kad direktorius instituto genealogijos, heraldikos ir veksilologijos šių leidinių sudarytojas, gerbiamas Remigijus Bimba, yra mūsų va šito instituto, Lietuvos kultūros tyrimo instituto partneris. Ir todėl mes čia esam susirinkę ir labai maloniai bendraujame jau kurį laiką. Ir jo nepaprastai aukšto lygmens, tarptautinio lygmens yra renginiai ir malonu visada dalyvauti ir kviečiami labai rimti mokslininkai. Ir štai vat, akademikė yra pas mus šiandien, Blažienė Grastilda ir kiti, matau, ten aukšti buvę pareigūnai. Taip, kad čia neeiliniai žmonės renkasi ir atliekami labai reikšmingi Lietuvai tyrimai. Ir esu dalyvavus ne vienoj konferencijoje ir dabar, kadangi esu lietuvių liaudies meno specialistė, apsigynus disertaciją iš tos temos, tai lyginau ankstesniuose pranešimuose motyvus, kokie yra lietuvių liaudies meno motyvai panašus į heraldinius, nes dvaras turėjo didelę įtaką valstiečių kultūrai. Ir va šiame straipsnyje apsiriboju lietuvių liaudies kryžiais, bažnyčios įtaka lietuvių liaudies kultūrai. Ir dar siauresnė sritimi, geležiniam kryžių viršūnėm, taip vadinamom, kurios buvo uždedamos pastatomos ant bažnyčių viršaus, ant koplytėlių, jūs žinote, saulutėmis liaudyje vadinamos. Ir tos geležinės kryžių viršūnės, jos galbūt nėra taip visiškai adekvačios Europos tokio tipo pavyzdžiams, bet jos yra labai savitos tuo, kad išlaikė archainius ženklus Jėzaus vardo iš antikos laikų netgi. Ir per visą bažnyčios istoriją einant, vėliau irgi atsiradusius ženklus. Taip kad vat, ta problema dar yra neįspręsta, kodėl vat, tokie konservatyvūs ženklai išliko kaip Kristaus vardo raidė, graikiškai Kristus, tai chi raidė, X ženklas, jeigu taip. Tai ant to X ženklo paskui buvo konstruojamas visas kryžius. Ir Hiro Kristus su R kaip P uždedama ant X ženklo P ir gaunasi toksai su kilpa viršuje. Toks ženklas savotiškas Kristaus ramybę reiškia. Ir daugybė kitų žvaigždučių įvairūs vat, iš to išeinantis ženklai ir tai buvo pagrindas tos mūsų saulutės, geležinės kryžių viršūnės atsiradimui. Ir bet visą šitą raidą ir tyrinėju ir tas ženklų atmainas. Esu skaičiusi, kas dalyvauja iš klausytojų ir pranešimą gerbiamo Remigijaus konferencijoje. Tai va tiek galiu. Ačiū labai. Žurnale, kaip ir sugestijuoja jo pavadinimas, daug dėmesio yra skiriama heraldikai, kai tarėmės dėl renginio, derinamės, minėjau, kad būtinai užduosiu klausimą, kokios yra tos sąsajos tarp kryždirbystės ir heraldikos. Jūs ką tik minėjot, kad yra
tie ryšiai tarp valstietiškos lietuvių kultūros ir dvaro kultūros yra daug artimesni gal kartais negu yra įsivaizduojama. Gal galėtumėte apie tai porą žodžių tarti? Šiaip tai norėčiau grįžti prie straipsnio labiau. Ir kodėl vat, būtent kryžiuose heraldika, kryžiai susiję. Labai įdomus pavyzdys istorinis man buvo iš skaitomos literatūros. Buvo gyvenęs vienas žmogus, Bernardinas Senietis, 1380–1444 metais. Kaip rodo jau vietovardis italas. Jisai buvo pranciškonų vienuolis ir jisai naudojo Jėzaus monogramą. Ir J arba I, J, H ir S. Jėzus hominum salvator, lotyniškai. Tai Jėzus žmonių ar žmonijos gelbėtojas. Teisingai. Ir tuomet jisai sakė, kad čia yra, reiškia, labai neramiais laikais gyveno, karinė situacija. Ir sako, mes atsisakykim kunigaikščiai ir kiti atsiribokim bent kiek nuo savo heraldinių ženklų. Ir sako, pažvelkime į šį ženklą, nes jisai teikia ramybę. Tai yra virš visų kunigaikštis ir reikia prisiminti tais neramiais karo laikais. Tai vat, toksai pavyzdys nepaprastai užvedė ant kelio, kad va čia su heraldika, o paskui dar bibliotekoje pateko į rankas jėzuitų knygos senos 16-18 amžiaus. Ir tenai, kai pradėjau vartyti, ten pilna yra tų monogramų Jėzaus vardo, nes buvo jų jėzuitų ženklas ir signetas, knygų ženklas, kurias jie leido. Ir jie labai pasižymėjo, kaip žinome, edukaciją jėzuitai. Tai ir galbūt dėl to ir katekizmus leido, pavyzdžiui, Ledesmos katekizmą 1105 metais ir kitus, iš kurių maži vaikai mokėsi. Ir, žodžiu, galbūt edukacijos keliu ėjo ir tie ženklai bažnyčios ir per mokymą, nes irgi buvo iš tos pusės skleidžiamas. Tai va taip. Dar paskutinis klausimas, kurį man mago užduoti, perskaičius jūsų straipsnį, yra tai, kad, ir šiek tiek apie tai minite pačiame straipsnėje, bet bendrai lietuvių liaudies meną tyrinėjant istoriografijai, kultūros istorijai, kiek man yra tekę susidurti, dažnai yra labai aktyviai ieškoma sąsajų su archainė pagoniška kultūra. Ir, pavyzdžiui, kalbant apie kryždirbystę, taip pat yra ieškoma, kaip tos saulutės galbūt yra susijusios su pagoniška saulės simbolika ar panašiai. Dažnai užmirštant, kad iš vakarų ateinančios krikščioniškos kultūros įtaka taip pat turėtų būti matoma ir ryški lietuvių liaudies mene, ar ne? Kaip jums atrodo, ar tie pagoniškos įtakos ieškojimai kartais nėra perdėti ir kartais nėra taip, kad jie tiesiog ignoruoja tai, kad tos sąsajos su europietiška kultūra kartais yra daug aiškesnės ir negu yra kartais sakoma. Čia toks bendresnis klausimas apie kultūros istorijos tyrimų situaciją. Taip, jūs visiškai teisus. Ir jeigu prisiminti, iš kokios epochos mes atėjome, tai tenai nebuvo jokios heraldikos leidžiama tyrinėti. Ir taip pat krikščioniškos simbolikos. Taip, būtent. Ir tokiu būdu radosi spraga, baltos dėmės šiokios tokios, nors
pagoniškos kultūros, tų ornamentikos ženklų, irgi yra išaiškinta ir liaudės kryžiuose, ypač mediniuose. Ir o čia šiuo atveju tos saulutės geležinės kryžių viršūnės, tai aplamai buvo tapatinamos su pagoniškais ženklais, saulės simboliu, kadangi juose nėra Kristaus ženklo. O jo nėra todėl, kad visa ta struktūra to kryžiaus yra Kristaus vardas. Tai ant viršaus jau nedėjo Kristaus mūkos, taip liaudiškai sakant. Tai žodžiu, ir įsivyravo pagoniškas tas, kaip jūs sakot, perlenkimas šioks toks. Tai po truputį yra atstatoma. Kristaus vardas, tai turime omeny, kad yra I, kas yra Jėzus graikiškai, a ne Taip. Jota ir X, kas yra... Jo, va šitai susidaro iš tokių ženklų labai senų antikinių dar, nes antikiniais laikais, kaip žinome, iki 4 amžiaus negalima buvo, ne tai, kad negalima, bet tiesiog neprestižiška buvo kryžiaus, ant kurio nusikaltėliai buvo baudžiami, tai buvo įvairūs kiti ženklai naudojami ir žuvies, ir trikampio, ir tie kryželiai, visokie žvaigždės. Ir be to dar krikščionybė, jeigu iki 4 amžiaus nebuvo įsitvirtinusi, tai buvo kaip sekta krikščionis. Irgi dėl to dar. Taip, galbūt yra klausimų iš auditorijos, gerbiamai Elvyrai. Tai turbūt tada, Remigijau, aš taip galvoju, mes pereikim prie antro leidinio jau. Išlašin, atsiprašau, aš paimsiu mikrofoną. Mes dabar pereisim prie antrojo leidinio. Labai dėkoju ir gerbiamai Elvyrai Usačiovaitei ir Gintautui Striškai, kurie šio tekstų šiame pirmajame leidinyje Genealogija, heraldika ir veksilologija autoriams už tai, kad padėjote pristatyti šitą leidinį. Dabar aš norėsiu pakviesti tada pašnekovės, su kuriomis kalbėsimės toliau, pristatydinėdami leidinį Genealogija, kurios taip pat yra straipsnių, kuriuos rasite leidinyje autorės. Tai yra Asta Jukėnienė. Aš klausiau gerbiamos Astos, kaip ją pristatyti. Jis sakė, genealogijos entuziastė, bet ji taip pat yra tekstų genealogijos temomis autorė. Prašom matyti, galbūt aš jūs įleisiu ten, ar patogiau. Ir Ada Alejūnaitė, kuri yra žurnalistė, prašom matyti, gal prie manęs, žurnalistė 15min.lt portale. Šiaip rašo kelionių temomis. Esat kelionių skiltės redaktorė. Taip. Skaitomiausios Lietuvoje kelionių rubrikos redaktorė, nei daug, nei mažai. Ir šalia manęs taip pat lieka Remigijus Bimba, šio leidinio irgi sudarytojas. Tai Remigijau, aš vėl kaip ir pristatant praeitą leidinį, dabar paklausiu to paties apie leidinį Genealogiją, kuo pasižymi šis leidinys, kas yra jūsų favoritai ir ką rekomenduojate ir kuo labiausiai džiaugiatės. Kaip motinai, kiekvienas vaikas yra svarbus, nei vienas, nei ir vyresnis, ir jaunesnis, ir, kaip sakoma, visi mielus malonus. Bet vienintelis skirtumas, kuris yra ne tai, kad apimtyje jie skiriasi. Taip, jie skiriasi apimtyje, bet dar vienas skirtumas, ko galbūt nepasakiau pradžioje, kad šis leidinys yra grinai lietuviškas. Ir čia yra mano tema. Nes norėjusi turėti tokį grinai lietuvišką, nes kadangi mūsų Genealogijos, heraldikos ir veksilologijos institutas orientuotas ir į Lietuvą, ir į tarptautinius vandenis, tai tiesiog tenka bendrauti su kolegomis iš užsienio ir kai tu jiems nuveži lietuvišką žurnalą, jie dažniausiai sako, kažkaip tai išverskit, sako, tada kažkaip padarykit ją skaitomą. Iš tikrųjų yra pakankamai dideli kaštai, bet dabar taip gražiai susidėliojo, kad susidėjosi kelios konferencijos, išdidina tą žurnalą iki labai didelių tų puslapių, bet jis yra labai skaitomas, todėl kad tame Genealogijos, heraldikos ir veksilologijos žurnale yra kalbų tikrai didelis
didžiulis spektras, pradedant nuo anglų kalbos, prancūzų kalba, lenkų kalba, ukrainos kalba, turime ispanų, italų, ta prasme tikrai galit bet kuris žemėje gyvenantis žmogus kažkiek tai tikrai viena ar kita kalba paskaityti ir tai yra smagu, kad tos konferencijos vyksta čia ir gali jį skaityti. Bet lieka tas nuskriaustas mūsų skaitytojas, čia gyvenantis Lietuvoje. Tai tiesiog tada tame žurnale jam yra sunku skaityti italų kalbą ar prancūzų, nes ne visi kalba. Tai šitame mes norime ir skelbėme tuos straipsnius aktualius, kurie susijęs daugiau su Lietuva ir rašome lietuviškai. Tai yra toks pagrindinis skirtumas. Jau tą klausimą uždaviau, bet primiktinai pakartosiu dar kartą, kas yra jūsų favoritai, ką rekomenduotumėt skaitytojams. Kaip pats minėjot, motinai ar galbūt tėvui, kiekvienas vaikas yra brangus, bet kiekvienas yra brangus savaip. Tai kur tas savaip, ką individualiai išskirtumėt galbūt? Na, galbūt toks būsiu šališkas, kadangi esu aukštaitis, tai galbūt įvardinčiau, sakykime, tas, kas susijęs su mano kraštu, tai Antanas Jasudis galbūt būtų tokia persona, nevardinsiu, kas čia yra per žmogus, kokios jis buvo profesijos, bus gera galimybė pasigilinti, galbūt visi ir žino puikiai, tai, bet jis pateko į mano akiratį kaip savo srities asas, populiarinės teatrą, bet jis pateko mano akiratį kaip žmogus, su kuriuo mes su juo turime bendrus protėvius. Tai yra tokia giminystė. Tai čia vėlgi yra ta genealogija, tas smagumas yra tas, žinoti ne tik savo protėvius, bet žinoti, su kuo tu susijęs. Ir čia ir atsiranda ne tik, kad giminystė, atsiranda ir draugystė, ir to krašto pažinimas, tai čia yra toks labai labai smagus, bet kolegos, aišku, čia tų straipsnių yra parašę ir ištyrinėjo tikrai puikių ir aš manyčiau, kad net sunku būtų čia, kaip sakoma, kažkurį daugiau išpopuliarinti. Žvilgsnis galbūt toksai būtų, gal toks įdomesnis, toks Sauliaus Mikalajūno, kaip tyrinėtojo, kaip į tą genealogiją. Tai tiesiog būna kartais smagu paskaityti, kaip žmogus nemokslininkas, tyrėjas savaip mato tą genealogiją, nes kiekvienas mes esam žmogus ir mes matom tą daiktą savaip. Tai jo požiūris irgi yra labai įdomus, tai irgi rekomenduočiau paskaityti. Aš taip pat irgi noriu paantrinti čia apie tą skaitomumą. Šiandien kaip tik iš namų ruošiausi eiti į šitą renginį pristatinėti leidinių ir mano žmona pamatė, sako, tu pristatinėsi genealogiją, aš pirkau šitą žurnalą. Tai va, dabar aišku, ačiū, aš gavau susipažinti ir nemokamai, bet mano žmonos dėmesį patraukė straipsnis apie Bikuškio dvaro moterų istoriją. Jai asmeniškai ta istorija labai buvo įdomi. Ir aš tada suksiuosi dabar į autorės, kurių tekstai yra publikuoti šiame leidinyje. Pradžioj jūs, Asta, jūs rašote apie bajorų Ablamovičių giminės istoriją. Aš užduosiu iš karto 2 klausimus. Kaip jūs būtent šią giminę susidomėjote viena vertus ir antra vertus, kas tai buvo per giminė? Labas vakaras. Ačiū už galimybę pristatyti savo straipsnį. Tai Ablamovičių giminė mane sudomino keliaujant po Kapčiamiesčio apylinkės, lankantis muziejui, lankantis Vainežerio buvusio Justinavo dvaro parke, Veisiejų muziejui, Veisiejų bažnyčioje, klausantis gido pasakojimo. Man kilo klausimas, tai kas čia gyveno tais laikais, nes istorija ir gido pasakojimas pagrinde sukosi apie Emiliją Pliaterytę, bet man kilo noras patikrinti kai kuriuos faktus ir pasigilinti į istoriją šeimos,
kurios dvare ji buvo slepiama, kur ji mirė ir šeima Ablamovičiai ją palaidojo. Tai centrinė mano straipsnio ašis yra Justinavo dvaro savininko Ignoto Ablamavičiaus ir jo žmonos Anos Hoffman šeima 1831 m. rudenį priglaudusi, slaugiusi, gydžiusi ir vėliau deramai palaidojusi sukilimo kovų dalyvę grafaitę Emiliją Pliaterytę. Lietuvoje mažai žinoma ir nepelnytai užmiršta Ablamavičių giminė, lenkiškai Ablamovič, jie save vadino Ablamovič. Į Lietuvą ši giminė atkeliavo 17 amžiaus pabaigoje iš Baltarusijos, iš Lydos pavieto ir įsitvirtino pirmiausia Trakų pavietę. Baltarusijoje liko Ablamovičių tėvoniniai dvarai, ten visada gyveno keletas Ablamavičių šeimų, kurie glaudžiai bendravo su lietuviškąja šaka. Ablamavičiai visada turėjo aukštą statusą visuomeniai. Tai liudija, kad giminiavosi su kunigaikščių ir grafų giminėmis. Justinavo savininkas Ignotas Ablamavičius artimai bendravo su kaiminystėje Veisiejų rūmuose gyvenusiu kunigaikščiu Tadu Antanu Oginskiu ir jo žmona baronaitė Marija Tekla von Rionė Borevičienė antrojo santuokio Oginskienė. Vėliau Ignoto anūkė Juzefa ištekėjo už Marijos von Rionė anūko Leono Borevič ir šeima kurį laiką iki ankstyvos vyro mirties gyveno Renavo dvare. Ignoto pusbrolio dukra Lauryna Ablamavičiūtė buvo ištekėjus už Leipalingio dvaro savininko Antano Kruševskio, kurio motina buvo grafaitė Aniela Osalinska. Tai liudija, kad giminė turėjo pakankamai aukštą statusą, nes grafai ir kunigaikščiai į savo tarpą įsileisdavo toli gražu ne visus. Pats Ignotas Ablamavičius buvo vedęs Aną Hoffman, gimusią netoliese Varviškės dvare, Kapčiamiesčio apylinkėse, tačiau gyvenusią Varšuvoje. Jų santuoka 1820 metais vyko Varšuvoje. Ja be kitų kilmingųjų liudijo grafas Aleksandras Pociejus. Giminėje, tyrinėjant, radosi toks naratyvas, giminėje buvo labai svarbus išsilavinimas. Pats Ignotas Ablamavičius 1808 metais baigė Vilniaus universitetą kartu su savo pusbroliu iš baltarusiškos atšakos Ignotu Valentu Ablamovičium. Ignotas Valentas Ablamavičius po baigimo tapo Vilniaus universiteto chemijos profesorium, stažavosi Prancūzijoje, buvo labai įdomi asmenybė su įdomia istorija. Deja, po universiteto uždarimo išvyko į Ukrainą, buvo Kijevo universiteto profesorius ir Ukrainoje mirė, taip ir nesugrįžęs į Lietuvą. Vilniaus universitetą taip pat baigė kitas Ignoto pusbrolis Jozapas Ablamavičius, 1828 metais tapo medicinos daktaru, taip pat gyveno Nigorėlai dvare Baltarusijoje. Jo dukteris vėliau vedė Ignoto Ablamavičiaus sūnus, Edvardas ir Kazimieras, žodžiu, broliai vedė seseris Ablamavičiūtės, savo antros eilės pusseserės, ir tai vėlgi buvo giminiai, šioj giminiai toksai ne pirmas kartas įvairiose kartose. Ablamavičiai vedė Ablamavičiūtės arba savo antros eilės pusseserės arba tolimesnės giminaitės, bet
ne vienoje kartoje tokių santuokų buvo ne viena. Buvo netgi skyrybos. 1820 metais Baltarusijoje gyvenusio Mykolo Ablamavičiaus žmona Viktorija Ablamavičiūtė, vėlgi tos pačios giminės atstovė, teikė prašymą skyryboms tuo meto inkvizicijos teismui, taip vadinosi bažnytinis teismas tuo metu. Vyko daug susirašinėjimo, liudijo ir giminės, ir nešališki liudytojai, tačiau iš to dokumento, kuris saugomas Vrublevskių bibliotekoje, yra neįmanoma nustatyti, kuo baigėsi tas procesas, bet toks procesas buvo ir tai buvo 1820 metai. Taip pat visi giminės vyrai, kaip priklausė bajorams, ėjo valstybinės pareigas. Pats Ignotas Ablamavičius buvo Gardino pavieto pasienio teisėjas, Rados narys. Tarnavo Lenkijos armijoje, kai kurie kovėsi Napoleono pulkuose. Pats Ignotas tarnavo armijoje nuo 1809 metų, dalyvavo mūšiuose. Buvo keletą kartų sužeistas, todėl negalėjo tęsti karjeros armijoje ir grįžo į giminės dvarus. Ir tai, ko gero, tai, ką aš papasakojau, apibūdina tą giminę ir tą šeimą ir pasidaro labai aišku, kodėl sužinojęs, kad apylinkėse apsistojo Emilija Pliaterytė, jis jau kitą dieną pasiuntė ją parvežti, apgyvendino savo dvare ir rūpinosi jie taip deramai, kaip priklausė jo ir jos luomo žmonėms. Tai va tokia buvo ši giminė ir ši šeima. Ačiū labai. Na, man skaitant jūsų straipsnį, gal tokie įstrigo vienas dalykas, kuris toks, tai nėra, tai apie ką yra pagrindinė straipsnio gija, bet toks, kaip pasakyti, labai dramatiška ir kartu labai asmeniška labai dramatiškos, asmeniškos tos Ablamavičių giminės istorijos. Aš truputį paskaitysiu jūsų minėtas Ignotas Ablamavičius, jisai čia parašyta 1820 metais, rugsėjo 17 dieną Varšuvoje vedė Hofmanaitę, ne? Aš dabar ieškau to vardo. Taip, Ana Hofman ar Ona Hofmanaitė. Rugsėjo 17 galima įsivaizduoti, kad galbūt yra visai neblogas oras tą dieną. Ir čia yra rašoma, kad Ignotas Ablamavičius, 33 metų jaunuolis, vedė Oną Hofmanaitę, 16 metų merginą, ir jie susilaukė 7 vaikų, 9 vaikų, iš kurių turbūt daugiau kaip pusė neišgyveno daugiau nei 4 metų. Ir man labai įdomu viena vertus paklausti, ir kaip jūs ieškojote medžiagos, galbūt galėtumėte pasidalinti, bet kita vertus, koks yra tas jausmas, išgyvenimas prieinant prie tų tokių labai, individualių, asmeniškų istorijų, kartu suvokiant, kad už to yra daug pasišventimo, tam tikro heroizmo, galbūt atsidavimo taip pat savo tėvyniai, tai ką jūs minėjot, slaugant Emiliją Pliaterytę. Tai galbūt galėtumėt pasidalinti. Medžiagos ieškojau, tai žinoma, metrikų knygose, labai lenkai kruopščiai suskaitmeninę, dabar yra tikrai internete prieinama, Kapčiamiesčio knygos suskaitmenintos. Praktiškai visas tas kraštas prieinami. Tai ten radau ir vaikų gimimus, ir mirtis, ir santuokas. Ir kaip jūs sakot, kad taip, 16-metė ištekėti už 33 metų jaunuolio. Mūsų akim žiūrint, šiuo metu vos ne kriminalinė istorija, bet tuo metu tai buvo normali praktika ir netgi buvo, kaip pasakyti, 16 metų tai jau nebuvo kažkas tokio vau, nes toji pati baronaitė
Marija Tekla Fonronė, kuri už pirmo vyro Borevičiaus, nedrįstu sakyti, bet pagal metrikus tai kažkaip gal išeitų, kad kažin ar 14 turėjo, kai ištekėjo. Tai tiesiog buvo tokie laikai ir nelabai ten turbūt kas ir klausė, kaip ten yra, susitardavo, buvo pagal kilmę, pagal turtą ir tiesiog. Bet taip, tam tikro pasišventimo tikrai ir tvirtybės tikrai reikėjo, nes turint omeny, kad Ana Hofman gyveno Lenkijoje, Varšuvoje, po vestuvių ji grįžo į Justinavo dvarą Kapčiamiestyje, į tiesiog tokį miškų apsuptį esantį dvarą, artimai bendravo su kaimynais, tačiau visgi taip pirmi 2 vaikai jos mirė visiškai maži. Vėliau gimė 3 sūnus, kuris išgyveno ir paveldėjo visus dvarus. Toliau vėlgi gimė sekantis vaikai irgi mirė, buvo greičiausia epidemija kažkokia, nes apie 1830-uosius tame kaime, kaip skaitai metrikus, išmirė labai daug žmonių ir mažų vaikų tame tarpe. Tačiau tiesiog toks buvo gyvenimas, toks buvo nelabai ką turėjo ir pasirinkti greičiausiai. Mūsų akim žiūrint atrodo kitaip, bet tuo metu tai buvo įprasta. Galbūt yra klausimų iš auditorijos, kokių nors, jeigu ne, tai aš turiu paskutinį klausimą jums, Asta. Galbūt jūs žinote, ar Ablamovičiams teko kaip nors nukentėti dėl to, kad būtent jų namuose pasaulį paliko Emilija Pliaterytė, ar vėliau carinė valdžia kokių nors ėmėsi represijų prieš tą giminę? Ar yra žinoma? Po 1831 metų sukilimo ir po Emilijos palaidojimo šeima buvo kažkuriam laikui pasitraukus iš savo dvaro, kadangi, kaip minėjau, jie turėjo 9 vaikus ir visi gimė Justinavo dvare ir buvo pakrikštyti Kapčiamiesčio bažnyčioj, išskyrus vieną dukrą Liudviką, kuri pagal savo santuokos metriką turėjo būti gimus 1832 metais arba 33, bet jos krikšto metrikos Kapčiamiesčio bažnyčioje nėra. O sekantis vaikai jau krikštijami vėl Kapčiamiestyje. Tai greičiausiai šeima tuo metu buvo išvykusi, galbūt į Baltarusiją ar kažkur kitur, tačiau negyveno čia. Bet vėliau grįžo ir, kaip matyti, be didesnių pasiekmių grįžo į savo dvarus, tačiau po 1863 metų sukilimo, kuriame aktyviai dalyvavo jau abu Ignoto sūnus, ypatingai jaunesnysis, po to sukilimo šeima nukentėjo labai stipriai ir manau, kad to pasekoje šiuo metu Lietuvoje Ablamovičių palikuonių nėra, kadangi po 63 metų sukilimo šeima išsiblaškė, vieni iškeliavo į Lenkiją viena šaka, kitas jaunesnysis sūnus, Kazimieras, kuris aktyviau dalyvavo sukilime, jisai mirė Simbirske, kunigaikščio Radvilos, Vilhelmo Radvilos dvare Petino, kuriame gyveno. Neaišku kiek laiko, jis ten nukrito nuo arklio ir, žodžiu, greit mirė, buvo geležinkelių pargabentas į Lietuvą ir palaidotas Kapčiamiestyje šeimos kape. Po keleto mėnesių Varšuvoje, jau irgi Varšuvoje gyvenantis jo jaunesnysis sūnus, mirė taip pat staiga ir buvo taip pat pargabentas palaidoti į Kapčiamiestį. O vyresnysis sūnus mirė 1909 metais taip pat Lenkijoje, Alnuose, netoli nuo Lietuvos. Ir tai buvo paskutinis Ablamovičius palaidotas Kapčiamiesty šeimos kape. Šeima jau, ne tik šeima, bet ir visa giminė jau Lietuvoje nebegyveno. Labai
kitą savo pašnekovę, jūs, Ada. Jūs, aš dabar galvojau, kaip čia susijęti gerbiamos Astos temą ir jūsų temą. Ir aš pagalvojau, vienintelė sąsaja, vienas iš Ablamovičių buvo chemijos profesorius, ar ne? Mes kalbam taip pat apie chemikę, ar ne? Apie moterį, kurios darbas buvo, ir dideli pasiekimai buvo sukurti, atrasti vaistai, ar nežinau, kaip reikėtų sakyti, atrasti vaistai ar išrasti vaistai, galbūt išrasti vaistai. Tai yra Gertrude Elion, kaip jinai yra žinoma pasaulyje. Ir jūs pasakojate šitame leidinyje apie jos gyvenimo istoriją ir taip pat apie jos sąsajas su Lietuva ir konkrečiai su Žiežmariais. Ar galėtumėte trumpai mums papasakoti, kas buvo Gertrude Elion ir kaip jūs susidomėjote jos istoriją? Labas vakaras. Girdėjau, ten gale kažkas sakė, kad sunkiai girdisi, tai tikiuosi, kad gerai girdėsis. Labai ačiū už kvietimą, už galimybę dalyvauti tokiame prasmingame renginyje. Taip, aš gal sulietuvinsiu, Gertruda vadinsiu, man kažkaip gražiau skamba Gertruda Elion. Tai iš tiesų šios moters dėka, kurios jau nebėra gyvųjų tarpe, šiandien pasaulis gali gydyti leukemiją, kraujo vėžį. Gali gydyti malariją, podagrą, įvairiausias kitas ligas. Ši moteris 1988 pelnė Nobelio premiją už pasiekimus medicinos srityje. Ir ši moteris tapo pirmąją pasaulyje moterimi išradėja, kuri buvo įtraukta į išradėjų garbės sąrašą. Pirmoji moteris pasaulyje. Tai jos pavardė minima tarp žymiųjų Tomo Edisono, Aleksanderio Belo ir kitų. Dabar kodėl aš apie ją pasakoju ir kaip gyvenimas, tarkim, prie šios moters gyvenimo istorijos ir kilmės. Iš tiesų, 2022 turėjau kelionę į Švediją, tokią visiškai savanorišką, turistinę. Ir pamenu, aš toje kelionėje daug vaikščiojau, fotografavau Stokholmo rotušę, kurioje vyksta pobūvis skirtas Nobelio premijos laureatams. Ir kažkaip grįžusi namo pradėjau svarstyti. Pasaulyje daug kalbame apie mokslininkus, vyrus, ar ne, apie rašytojus. Bet pagalvojau, įdomu būtų pasidomėti, o ką pasaulyje padarė moteris, kurios pelnė Nobelio premiją. Ir taip kažkaip tiesiog įvairiuose šaltiniuose anglų kalba pradėjau skaityti, ypatingai tiksliųjų mokslo atstovės, ar ne, ką jos nuveikė. Ir kažkaip mano akis pakrypo prie Gertrudos Elion. Ir pradėjau žiūrėti, kad ši moteris išrado gausybę vaistų, kad ji iki šiol gelbsti žmonių gyvybės. Pradėjau skaityti ir atradau, įvairiuose ir akademiniuose leidiniuose anglų kalba, jinai gyveno Amerikoje, buvo amerikietė, kad šios moters šaknys yra iš Lietuvos. Galvoju, įdomu, kodėl mes apie tai nekalbam, kodėl mes apie tai nežinom. Pradėjau domėtis, o kur konkrečiai, kas ar jos tėvai ar seneliai kyla iš Lietuvos. Tai paaiškėjo, kad jos tėtis buvo emigrantas iš Žiežmarių, mūsų Žiežmarių, kurie yra Kaišiadorių rajone, buvo žydas, jos mama buvo kilusi iš Lenkijos. Ir lietuvių kalba, kur bebūčiau skaičiusi, niekur nebuvo galima rasti informacijos, kad kažkas kažkadaise būtų kažkur paminėjęs šitą dalyką, kad mūsų Žiežmariai susiję su šita pasaulinio garso išradėja mokslininkė. Tačiau įvairiose užsienio genealogijos svetainėse, portaluose rašoma, kad jos tėtis Robertas buvo kilęs iš Zezmir, Zezomori ir taip toliau. Tai yra tie mūsų Žiežmariai. Ir
patyrinėjusi, padėliojusi jos giminės medį, parašiau tokį straipsnį apie šią moterį, apie jos gyvenimą, apie Žiežmarius ir jį patalpinau savo tokiame tinklaraštyje. Ne portale, kuriame dirbu, bet savo tokiame tinklaraštyje, kuris yra mano visiškai toks, pomėgis. Vieškeliu dundant, ten aprašiau jos gyvenimą, pasiekimus ir ryšį su mūsų Lietuva. Tai sulaukiau labai didelio susidomėjimo. Visgi tas susidomėjimas daugiau buvo galbūt iš didžiųjų Lietuvos miestų, ar ne, bet ne iš pačio Kaišiadorių rajono. Apie šią moterį kalbant, tai taip, jos seneliai buvo kilę iš Žiežmarių, prosenelis, tėtis gimęs 1890 Žiežmariuose, tuo metu tame miestelėje gyveno apie 500 žydų. Ir jos tėtis su tėvais, su broliais, emigravo į Ameriką, jam buvo 12 metų, ten jis tapo stomatologu. Su žmona susilaukė 2 vaikų, 1918 metais dukros Gertrūdos, vėliau sūnaus. Vertėsi neblogai ši šeima, bet visgi Gertrūda augdama matė savo senelio kančias, kuris sirgo skrandžio vėžiu. Ir ji matydama jo kančias savo buvo pasižadėjusi, kad darys viską, kad žmonės ateityje kuo mažiau kentėtų nuo vėžio. Ir ji šį savo pažadą išpildė. Studijavo ši mergina chemiją, tais laikais JAV buvo apėmusi didžioji depresija, jos tėvai bankrutavo, jai buvo labai sunku, bet ji gaudavo stipendiją. Ir taip ši moteris, berods būdama 32 metų, išrado tokį vaistą, kuris vadinasi 6-merkaptopturinas. Tas vaistas stabdo vėžinių ląstelių dauginimąsi. Iki to laiko, iki to vaisto mirtingumas nuo kraujo vėžio buvo maždaug 9 iš 10. O dabar tai yra viena, sakoma, lengviausiai išgydomų kraujo vėžio, aišku, jeigu laiku kraujo vėžio formų, jeigu laiku pastebime. Tai kaip ir minėjau, išrado vaistus nuo maliarijos, nuo podagros, jos dėka galime transplantuoti inkstus. Tai iš tiesų, jos pavardė yra prie berods 45 vaistų patentų. Ir taip jai 88 metais buvo įteikta Nobelio premija, taip pat ir jos dviem kolegoms mokslininkams. Tiesa, ši mokslininkė nebuvo sukūrusi šeimos, bet labai artimai bendravo su savo brolio šeima, labai mylėjo jo vaikus. Taigi, buvo įteikta Nobelio premija ir aš kiek ir domėjausi oficialiame Nobelio premijos svetainėje, tai ten rašoma, kad taip, už jos vaistus visus praktiškai buvo galima įteikti Nobelio premijas. Tai taip, po šito mano tokio atradimo, aprašymo buvo ir televizija kalbino, ir paskui mačiau kiti kolegos žurnalistai rašė įvairius dalykus. Paskui po kiek laiko buvau nuvykusi į Žiežmarius, vaikščiau kaip tik po restauruotą sinagogą ir taip kažkaip užsiminiau darbuotojai, sakau, o kodėl čia niekur nematau apie šitą asmenybę, pasaulinio garso asmenybę, kurios tėtis, senelį kilo iš šio krašto. Jinai sako, apie ką? Tai liūdna dėl to, tai smagu, kad dabar, manau, dar daugiau žmonių žinos apie šitą asmenybę. Bet kita vertus kažkas turi tą pirmą užtvanką pralaužti, ar ne, kad procesai pradėtų judėti. Gal galėtume truputį papasakot ir apie tą medžiagos rinkimą. Ir taip pat mačiau žurnale, kad yra rekonstruotas Gertrūdos Elion, aš sakysiu, kaip jūs sakot, sulietuvintai, giminės medis. Kaip sekėsi jį rekonstruoti? Iš tiesų, specialiai šiam leidiniui aš jį dar net papildžiau, nes tam savo pirmajame straipsnėje, kuris buvo prieš 4 metus, aš ten tik minėjau tėtį, mamą ir senelius. Tai dar pavyko ir apie prosenelį šiek tiek sužinoti, tik tai neaišku, ar jisai Žiežmariuose buvo gimęs, bet Abraomas lyg ir vardas buvo. Tai taip, visur ieškojau, kur tik įmanoma, dėliojausi, taip pat dar papildomai prieš šį žurnalą, prieš straipsnio parengimą jam dar sužinojau, kad daugiau dėdžių turėjo iš tėčio pusės, tais laikais, aišku, daug labai vaikų buvo. Tai įdomus toks dalykas. Taip, trumpai. Galbūt yra dar klausimų iš auditorijos, jeigu yra.
Yra net du. Tai aš nežinau, kas pirmas pakėlė ranką iš tikrųjų. Kas arčiau ir tada jūs, gerai. Po to aš paduosiu Tomą jums mikrofoną. Aš norėjau paklausyti, ar pačiai Gertrūdai Elliot buvo kuo nors svarbi jos kilmė iš Lietuvos, ar jį kur nors tą parodė ir dar toks pasitikslinti, ar jos to tėvo ir senelio pavardė buvo būtent Elliot, ar kai dar gyveno Žiežmariuose, ar kokia kita forma. Taip, tai iš tiesų Elionų pavardė, jinai šiek tiek keitėsi, aš atsiversiu. Jeigu dabar nuvyktume prie Žiežmarių sinagogos, ten yra toksai stendas apie XIX amžiuje Žiežmariuose gyvenusius žydus ir ten yra kai kurios pavardės. Tai galim pamatyti Ilijonski ir panašiai. Tai tiesiog išvykę į Ameriką žydai dažniausiai kažkiek keisdavo tas savo pavardės. Tai ir tose pačiose genealogijos ar ne svetainėse, na, tarkim, jos senelis jau Elijonski rašo, prosenelis Ilijonski, na, taip, o dabar Elijon, ar ne, ir tėtis Elijon, ir brolis. Priminkit, pirmas klausimas koks buvo? Ne, šito dalyko, kiek domėjausi, jinai to niekur neakcentavo. Galbūt jeigu tai būtų akcentuota labiau, plačiau, gal ir mes Lietuvoje apie ją jau gerokai anksčiau būtumėm pradėję kalbėti, manyčiau dėl to. Gal tiesiog buvo kuklus žmogus ir ne tas, kuris puola dalintis. Ten buvo klausimas auditorijos gale, aš jums... Galite taip užduoti, aš po to pakartosiu klausimą, kad būtų į kamerą. Klausimas, atsiprašau, tiesiog skaitau, kad būtų į kamerą. Klausimas buvo, ar jūs gal kuriate, vedate puslapį Wikipedijoje ir kaip ten su to puslapiu Wikipedijoje? Ne, Wikipedijos puslapio netaisau ir dabar nežiūrėjau, bet žinokite, po mano to straipsnio apie Žiežmarius visuose genealogijos portaluose, kur yra rašoma apie jos kilmę, prie tų Zizomir, Zezmar ir panašiai, kur tik pavyko rasti, jau atsirado prierašas lietuviškai Žiežmariai gražiai. tai va taip. Dar klausimų iš auditorijos, jeigu ar yra? Aš tada dar turiu vieną klausimą. Gal jūs, Ada, turit kokių nors minčių, kaip Žiežmariuose būtų galima įamžinti Gertrūdos atminimą ir galbūt, pavyzdžiui, nebūtinai pastatyti paminklą miesto centre, bet gal yra, pavyzdžiui, kokių nors išlikusių konkrečių vietų susijusių su giminė, kur būtų galima kaip nors tą atminimą pažymėti. Taip, tai aišku, būtų gražu kažkoks paminklas ar ne, kažkokia atminimo lenta, bet tikrai Žiežmariai turi puikią vietą, kurią lanko gausybė turistų, ypatingai tų, kurie dar ir atvažiuoja dingus iš Štetlo dabar iš Šeduvą, tai ir mano pažįstamų žydų šeimos iš Amerikos lanko įspūdingiausias restauruotas Lietuvos sinagogas, tai užsuka ir į Žiežmarius, tai manau, ta sinagoga galėtų išnaudoti savo erdvę šitos moters atminčiai, na bent kažkokioj vietoj. Šiaip pati pernai metais turėjau savo dvarų parodos atidarymą Kaišiadorių bibliotekoje, šiemet Lietuvos sinagogų fotografijų parodos atidarymą, tai teko pasakoti ir apie šią mokslininkę, tai biblioteka tikrai jos gyvenimu ir protėviais labai susidomėjusi, tai tikiuosi, kad tas susidomėjimas gims į kažką reikšmingesnio. Nes manau, tikrai ne vien tik tas kraštas, kaip sakiau, turėtų apie šią moterį kalbėti, bet ir mes visi, ir galbūt net į vadovėlius apie ją kažką įtraukti, ar ne? Ačiū už idėjas. Mūsų renginys po truputį artėja prie pabaigos ir aš tada dar pasiūsiu mikrofoną sudarytojui, viso šito gražaus renginio organizatoriui Remigijui Bimbai.
Gal dar tarsit pabaigos žodį. Tuo jaus. Nu, čia dar taip labai drastiškai pasakyta, kad jau pabaiga. Aš manau, kad dar tikrai ne pabaiga. Tik pradžia, mes tik įpusėjom. Kaip sakoma, tai vienas dalykas. Antras dalykas, prie šių dviejų žurnalų dirba pakankamai daug žmonių. Ne tik tie autoriai, kurie rašė, bet reikėjo tuos tekstus perskaityti, ištaisyti gramatinės klaidas, stiliaus klaidas. Tai mes turime puikią kolegę iš Lietuvių kalbos instituto mokslų daktarę Palmyrą Zemblevičiūtę, kuri čia pluša, kaip sakoma, ir aš tiesiog mokausi kartu, kaip sakoma, su pastabomis ir kaip sakoma, žurnalai yra tikrai sutvarkyti stilistiškai, kalbiškai. Tai labai smagu ir dėkoju Palmyrai. Ir dar vienas toks žmogus, kur visai nesimato dažniausiai. Jeigu būna filmai, tai kas filmuoja, tai nesimato. Tai kas žurnalus sudaro, tai yra maketuotojas, dizaineris. Rasa. Čia. Prašom, prašom. Aš kadangi jaunesnis, tai pastovėsiu. Taip, prašau. Norėčiau pristatyti žmogų, kuris, visi mes dirbam, netingim dirbti, bet Rasa, kaip sakoma, stengiasi ir tuo žurnalus įvelka irgi savo tokį plauką, įdomų, spalvą, aprengia jį, nes mes tik duodam du žodžius, mintis, o jai toks būna užduotis suvilkti, kad mums būtų malonu žiūrėti, vartyti. Tai aš labai džiaugiuosi, kad tas darbas puikiai atliekamas ir tikiuosi, kad tie, kurie rašė, tie, kurie dirbo ir toliau tą tęs, tai mes skaitytojus pamaloninsim. Bet aš dar norėčiau, naudodamas tokią progą, kadangi turiu mikrofoną, paprašyti pasidalinti Rasos tam tikrais gyvenimo darbais su štai žurnalais ir išgyvenimais. Ir gal jinai išdris pasipasakoti vieną tokį įvykį, kuris yra įvykęs. Prašom. Nežinau, kuris jums svarbus įvykis. Man tai visi svarbus įvykiai. Aš pergyvenu, kaip sakoma, už savo vaikus visada, bet koks jums buvo įvykis įdomesnis, čia darbuojantis su tom dviem organizacijom, Genealogijos akademija, Genealogijos heraldikos ir veksologijos institutų. Ar neatsibodom mes čia jums? Jokių būdų. Labai dėkinga, kad aplamai, aš dirbu savo darbą, aš nedarau nieko ypatingo, tiesiog labai įkvepia žmonės šalia, kurie, matau, kad yra įdedama tiek energijos, tiek noro ir ėjimo į priekį. Man belieka tik ką susipakuoti iš Klaipėdos atvažiuoti. Viskas. Tik labai ačiū, Remigijau. Tai už tą jūsų triūsą mes turime tokį apdovanojimą Genealogijos akademijos ženklą. Tai spaudžiu, kaip sakoma, jums dešinę, nešiokit ir vėliuosi, kad, kaip sakoma, dar 5 padarė, tai 5 + 5 = 10, tai dar bent vėliuosi, kad dar bus 5 + 5. O tai puiku tada. Kadangi visai, pasilikite, kadangi visai jau baiginėjom čia tą oficialią kalbą prie puikių vėliavų ir prie puikių pašnekovų ir straipsnių autorių, tai norėčiau visus informuoti, kad nesibėgiokime, dar galima, kaip sakoma, pasilikti ir net ir rekomenduočiau pasilikti. Turime kavos, turime sulčių, galima padiskutuoti, pakalbinti tos autorius ir pašnekovus už rankovės, jeigu nedrįsot paklausti dabar čia garsiai. Tai, sakykime, yra dar viena auditorija, čia iškart po dešinę, prašom mielai užsukti ir nesibėgioti. Tai ačiū. Ačiū.